kartą šeimininkiai gaminant maistą aplink ją pradėjo skraidyti daugybė muilo burbulų. Tie burbulai kvepėjo įvairiausiais miško kvapais. Nustebusi šeimininkė ėmė dairytis ir pamatė tris miško kaukus. Šie besijuokdami ir pūtė tuos burbulus. Šeimininkė pasiūlė kaukus pavaišinti medum, jei šie išmokys ją savo gudrybių. Kaukai susigundė ir ėmė mokyti šeimininkę, kaip muilą gaminti. O po to kaukai pasiūlė šeimininkei muilą išbandyti. Šeimininkė kaukų paklausė. Ir vėl visi namai užsipildė kvepiančiais burbulais.